Laidą remia Esencialė Forte N. Padeda kepenims atlaikyti smūgius. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Laidą remia Flexibiol. Visiems kenčiantiems nuo sąnarių sąstingio ir skausmo. 91% vartojusių pripažino Flexibiol veiksmingumą. Ką daryti, jei randame sąmonės netekusį žmogų? Keletas pagrindinių dalykų, kuriuos turime žinoti, kad padėtume, o ne pakenktume. Kaip išvengti akių alergijos pavasarinio žydėjimo metu? Apie mineralinį vandenį ir vanojimąsi pirtyje.